Sveiki visi, su jumis laimingi piešiniai. Šiandien parodysime, kaip greitai ir paprastai nusipiešti avį. Taigi nieko nelaukdami pradėkime, pradėsime piešti nuo avytės viršugalvio. Piešime jį banguotą. Nuo dešinės pusės šiek tiek pakylame į viršų. Vėlgi linijos banguotos, einame link kairės pusės. Gražiai sujungiame kontūrus. Nusipieškime pačią galvytę. Pradedame nuo kairės pusės, leidžiame žemyn. Einame link dešinės. Kylame į viršų ir gražiai sujungiame kontūrus. Tuomet nusipiešę galvytę, nupieškime avytei kūnelį. Pradedame nuo dešinės pusės. Kaip matote, linijos banguotos, einame link kairės. Gražiai pabanguojame ir apačią, ir šonus. Gražiai sujungiame kontūrus kartu su galvyte, nupieškime uodegytę, ji taip pat banguota. Nupieškime dvi kojytes apačioje, vieną iš kairės, kitą iš dešinės. Tuomet nupieškime ausytes, vieną ausytę iš kairės pusės, kitą iš dešinės. Nupieškime kanopas ir dar vieną kojytę gale, kairėje pusėje. Nupieškime dvi apvalias akytes. Vieną iš kairės, kitą iš dešinės. Akyčių viduje nusipieškime po didesnį rutuliuką ties kairę pusę. Ir po mažesnį ties dešinę. Nusipieškime nosytę. Burnytė ir šį piešinį nuspalviname savo pasirinktomis spalvomis.